Thank you very Ačiū labai, Čepo. Norėčiau taip pat padėkoti Mišeliai. Buvo puikia sesija. Po pietų mes linkę pamiegoti, bet aš tikrai neužsnūdau nei vieną minutę, nes buvo labai svarbus pranešimas. Abiejų pranešimų temos buvo labai svarbios ir tikrai buvo labai įdomu. Norėčiau labai glaustai apibendrinti, nes tai, ką jūs kalbėjote, labai rezonuoja su mano patirtimi arba mano šalies, mano tautos patirtimi. Mišel kalbėjo apie... bet prieš tai pasakysiu, kad jūsų vardas yra viltis, mano vardo prasmė yra siela, o Mišel yra dievaitė arba deivė. Tai čia buvo toks nukrypimas, šiek tiek humoristinis, nes aš manau, kad jūs apdorojate informaciją, kurią išgirdote. Bet grįžtant prie Mišel pranešimo, ji kalbėjo apie genocidą, apie kultūrinį genocidą, anihiliaciją ir panašiai. Mano šalyje taip pat buvo patirtis, nes Rusijos imperija, kai ji kolonizavo Sakartvelą, ji galvojo, kad Kaukazas yra iš kaukaziečių, arba Caucasians angliškai. Ir jie tikėjosi, kad mes vieni kitus išskersime be rusų įsikišimo. Ir tai yra, labai nepagarbus požiūris į tautas, ta anihiliacija, kuri, lyg ir suprantama, bet vis dėlto ji yra. Ir jūs kalbėjote apie tai, kaip tikimasi iš aukos, kokio elgesio, kaip auka gali būti arba gera, arba bloga, ir kaip mes apribojame, kaip tas išgyvenęs žmogus turėtų elgtis, bet juk nėra aišku, kaip elgtis po genocido, pavyzdžiui, ir mes negalime pasakyti žmogui, turi būti taip arba taip. Mes negalime nusakyti, kaip kas turi elgtis, turi būti kažkokia sąveika, mes vienpusiškai negalime nustatyti kažkokių standartų. Jūs taip pat sakėte apie komisiją, kad ji buvo idealizuojama, nes kai mes patirdavome kažkokį tai konfliktą viduje Sakartvele, net ir bet kuriame kitame pavyzdyje, mes visada kaip pavyzdį jūsų Pietų Afrikos tą komisiją susitaikymo ir tiesos statėme pavyzdžių. Tačiau jūs minite, kad joje trūko teisingumo matmens. Ir vėlgi, čia taip pat man primena totalitarinį režimą. Jūs kalbate apie reparacijas, o mes kalbame apie reabilitaciją. Kai aš rašiau savo daktaro disertaciją, antros kartos, trečios kartos šeimų nariai, jie minėjo apie tai, kad nebuvo jokios reabilitacijos, tai buvo tiesiog pajuoka. Ir ta reabilitacija arba reparacija yra visiškai neproporcinga padarytai žalai. Ir tai neturi būti vien tik trumpalaikė reakcija, turi būti ilgalaikė, nuolatinė veikla. Ir jūs taip pat paminėjote labai įdomiai, kad vakariečiai visiškai kitaip suvokia laiką, kad laikas iš tikrųjų Afrikoje yra
cikliškas. Ir man taip pat tai primena Faulknerio frazę, kurią aš neteisingai pacitavau. Jis sakė, praeitis niekada nemiršta, nes kitaip ji nebūtų praeitis. Taigi, nėra jokios praeities teisingume arba jokios ateities. Dabartis yra. Aš esu labai patenkinta, kad galėjau pasiklausyti, buvo tikrai labai įdomu buvo klausyti, o dabar, gerbiami kolegos, žodis jums, prašau užduoti klausimus, replikuoti, galbūt kas nors iš karto nori pasisakyti. Norėčiau paklausti, atsižvelgiant į tai, kad Kanada ir Pietų Afrika nėra ta pati istorija, nes Michelle kalbėjo apie tai, kad vėl ir vėl kalbėjo apie tai ir dabar jinai atstovauja vietiniams tautoms ir kaip jie dabar kažką jau sukūrė, kas bus tarsi toks atskaitos taškas ir atskaitomybė. Ką jūs galvojate, kai girdėjote Michelle pasidalėjimą? Ačiū už šitą klausimą. Turiu pripažinti ir prisipažinti, kad labai daug nežinau apie Kanados pavyzdį, bet šiek tiek žinau. Buvo įdomu, kad jau anksčiau buvo tirta vietinių tautų moterų dingimo ir nužudimo istorijos bei rezidencinių mokyklų istorijos. Ir žmonės pateikė savo istorijas ne vieną kartą. Man taip pat buvo įdomu, kad jau 7 metus tęsiasi tas procesas. Pietų Afrikoje buvo tik tai 2 metus procesas. Tai palyginti yra niekas. Nuo 94 iki 96 iki 98. Ir aukos tikrai nebuvo labai linkusios kalbėti. Ir trūko pagalbos, kad jie atvyktų ir pateiktų savo istoriją. Mes negalime 7 metus ignoruoti. Baltieji Pietų Afrikoje, baltaodžiai žmonės tikrai ignoravo. Jums sako, nereikia jums to žinoti. Bet žinoma, 7 metus jau nenori turėsi matyti, nes vėl ta tema iškyla. Aš, pavyzdžiui, esu tik tai pašalietės. Savo pristatyme aš taip pat nepasakiau, kad Žmogaus teisų komisijoje aš atsakingas už teisingumo pažeidimą ir rasizmo. Ir iš tikrųjų aš dirbu darbą, kuriuo užbaigiami nebaigti TRC tos komisijos reikalai. Pirmiausia, mes turime nustatyti nacionalinius dialogus, kad mes suprastume vieni kitus. Mes vis dar kalbame skirtingomis kalbomis, taip sakant. Ir kai aš savo draugams, artimiems draugams sakau, kad yra tas komitetas, kuriame mes norime užmegzti dialogą. Ir jie tiesiog labai supyksta, jie sako, tu ir vėl nori pradėti tą komisijos darbą. Tačiau negalima praleisti to supratimo, tarpusavio supratimo etapo. Na, o antras dalykas turi būti reikšmingos, prasmingos reparacijos. Komisija galėjo pateikti rekomendacijas. Aš turiu gebėti iškviesti prezidentą ir ministrus, kaip sakant, ant kilimėlio ir pasakyti, ką jūs padarėte, kad būtų atkurtas teisingumas. Tad man atrodo, kad labai svarbu tie tolimesni veiksmai, kad mes pažiūrėtume, kas buvo padaryta, patikrintume. Kartais mes duodame rekomendacijas, bet niekas jų neklauso. Ir todėl tęsiasi valstybės nebaudžiamumas.
Todėl šiandien, kai nėra valios kažką daryti, nieko ir negalima padaryti. Bet mes galime pradėti nuo to, kad mes pripažintume, kad komisija netliko savo darbo iki galo. Taip, komisija išnagrinėjo, pažymėjo langelį, kad atlikta, bet kartų trauma, kartų viktimizacija nebuvo išspręsta. Ir kol mes neišspręsime tos problemos, kol mes nekalbėsime apie tas žudynės, tai ne skandalas, tai masinės žudynės. Ir senatorė Odette taip pat kalbėjo apie tai ir mes bandome tą padaryti. Ir tikrai užtrunka daug laiko, nes tiek iš baltaodžių, tiek iš juodaodžių pusės yra labai daug pykčio. Yra daug nepasitenkinimo, daug nepasitikėjimo ir komisija čia nieko negali padaryti. Manau, kad Robertas kažką nori pasakyti. Aš tą patį noriu pasakyti, ką ir jūs, Žana, kalbėjote. Bet vis tiek, aš norėčiau sužinoti, čia ar tas komitetas, ta komisija, jos darbas turėjo poveikio kaip prevencinė priemonė, kad panašių dalykų nebebūtų arba kažko blogesnio nenutiktų Pietų Afrikoje? Aš čia paklausiu. Vienas iš mitų apie tą taikų perėjimą yra, kad po apartheido iki 96 metų tai nebuvo taikus pereinamasis laikotarpis. Aš prisimenu pats, kai berniukas, mums reikėjo slėptis nuo kareivių. Žmonės ir toliau žuvo. Bet kaip jau anksčiau sakiau, karas nebuvo tvarus. Tikrai pilietinis karas neįvyko, nes tai būtų katastrofiška bet kam. Tačiau ne komisija užkirto tam kelią. Demokratija užkirto tam kelią. Teisė balsuoti, teisė eiti lankyti bet kurią mokyklą. Ir faktas, kad vyriausybės nariai buvo juodaodžiai. Bet kaip jau ir sakiau, karas ir toliau tęsiasi net komisijai veikiant. Dar daugiau, valstybė nebežudė žmonių. Tačiau smurtas lyties pagrindų išaugo labai smarkiai. Ir toks smurtas buvo didesnis negu karo zonose, negu Gazoje, pavyzdžiui. Taigi smurtas buvo jau individualizuotas, jisai nebuvo nuleistas valstybės lygmenių, bet asmeninių lygmenių. Ir tikrai jo skaičiai buvo didžiuliai. Taigi tarsi tai buvo taika, bet žmonės ir toliau kentėjo. Toliau buvo skurdas, homofobija, ksenofobija ir panašiai. Tačiau galbūt komisija ir užkirto kažkam kelią, galbūt užkirto kelią pilietiniam karui, kuris būtų buvęs katastrofiškas. Bet karas su priešais ir toliau vyko. Taigi, tam tikrų pokyčių būta, galbūt kažkas blogesnio buvo išvengta, bet situacija nebuvo visiškai išspręsta, nes trūko sisteminio ilgalaikio požiūrio. Bet aš vis dar manau, kad ar ta komisija buvo utopija, ar įmanoma vis dėlto jos darbą padaryti geriau. Aš nenoriu čia dominuoti, bet Nyderlanduose po antro pasaulinio karo, maždaug po 30 metų,
buvo taip pat įsteigti organai, kurie tyrinėjo, kas vyko karo metu. Čia Lietuvoje dėl komunistinio sovietų periodo laikotarpio visą tai prasidėjo dar vėliau, po 50 metų. Taigi Lietuvos atvejai šiek tiek atsilieka. Pietų Afrikui Nelsonas Mandela tapo prezidentu prieš 30 metų ir ar jūs manote, kad tas procesas vyksta laiku? Taip, nuo 2015 iki 2016 jaunimas pradėjo domėtis ir norėjo uždrausti, atšaukti kolonizaciją. Kolonizacija universitetuose, kultūros kolonizacija. Taip, prasidėjo viskas nuo apačios į viršų, kai jaunimas sakė, mums nerūpi apartheidas, mums rūpi kolonizacija. Mes kalbėjome su jaunuoliais ir jie buvo labai kritiškai atsiliepė apie Mandelą. Bet jie taip pat mano, kad Mandela neleido teisingumui įsigalėti. Ir jie kalbėjo apie dekolonizaciją, apie teisingumą. Bet mes nematome, kad valstybė eitų į pokalbį, į dialogą su tais jaunuoliais. Valstybė neigia tuos kaltinimus. Nes iš tikrųjų neįmanoma tokia situacija, atrodo, kad šalyje dauguma žmonių būtų tokie neturtingi, skurstantis ir tai tik tai mažuma klestėtų. Tad žmonės nori, kad kažkas būtų padaryta dabar. Tačiau jaunimo prašymas dėl dekolonizacijos buvo atmestas. Aš manau, kad tai, kad jaunimas kritikuoja Mandelą, reiškia, kad jie turi kritinių gebėjimų judėti į priekį. Ačiū už jūsų pristatymą. Nežinojau tų dalykų ir aš maniau, kad ta komisija yra kažkas gražaus, kažkas tauraus ir organizacija, kuri prisiėmė atsakomybę. Ir man atrodo labai svarbu išgirsti tiesą, kad jūsų atveju tai nebuvo taip sėkminga. Ir aš taip pat pasitikrinau su savimi, pasikalbėjau galvodamas apie tuos procesus, apie tai, kas įmanoma. Ir aš manau, kad Izraelio ir Palestinos konfliktas vykstantis dabar, esu tikras, kad ir kaip būtų sudėtinga, žmonės galvoja, ką ten galima padaryti. Kartu, kai jūs kritikuojate komisiją ir jūsų patirtis Pietų Afrikos atveju yra labai naudinga tokiam procesui planuoti, kad jis nebūtų skubinamas. Tačiau man įdomus ilgalaikis požiūris ir jūsų nuomonė apie tą konfliktą ir galbūt netgi komisijos tiesos ir susitaikymo komisijos pritaikomumas kitose konfliktuose. Taip, tai yra labai sudėtinga situacija. Aš buvau ir Palestinoje, ir Izraelyje kalbėti apie komisiją. Aš manau, kad privalu turėti tiesos komisiją, reikia, kad būtų procesas, kuris padeda apžvelgti praeitį, aptarti, kas vyko praeityje ir padėti išgyti. Ir jeigu tiesos komisija padeda šiam procesui, tai reikia tikrai jo. Tačiau jums taip pat reikia suprasti jos apribojimus. Nes tai gali būti procesas, kur keli atstovai susirenka, susitarė dėl kažko ir tada išnaudoja žmonės.
tai turi būti procesas iš apačios į viršų. Ir šiame procese aukos turi būti centre. Į juos turi būti visas dėmesys nukreiptas. Ir mes turime apibrėžti, kokio proceso mums reikia religinio, teisinio, kultūrinio ar panašiai. Aukos nori reikšmingo proceso. Jeigu Izraelyje ir Palestinoje du procesai yra skirtingi, reikia rasti kažkokį taikos įprasminimą. Kaip mūsų, pavyzdžiui, konstitucijoje neparašyta sąžiningai nei apie kolonizaciją, nei apie apartheidą. Taigi, nauja visuomenė kuriama kolektyvinio melo pagrindu. Tad mūsų uždavinys yra papasakoti, kas iš tikrųjų įvyko ir ką tiesa reiškia tame kontekste, kaip galima ją pasiekti. Aš manau, kad šioje situacijoje kontekstas yra kiek kitoks, labai sudėtingas, bet aš manau, kad taika yra galima. Aš tikiu taika, aš tikiu išgijimu, aš tikiu teisingumu. Tačiau viskas turi vykti nuo apačios į viršų, tarptautiniai komitetai taip pat turi būti sąžiningi ir atsižvelgti į aukas. Niekas negali priversti žmonių susitaikyti blogomis sąlygomis. Nes, pavyzdžiui, kitos šalis, tarkim, Amerika turi labai didelį ekonominį interesą Pietų Afrikoje. Tad mes negalime žinoti, ar jie nėra šališki, ar jie negina savo intereso. Taigi, kalbame apie reikšmingą procesą. Psichologai pasakytų, kad tai procesas, kuris suteiktų moralinį, procedūrinį ir materialinį pasitenkinimą, bet tokį procesą labai sunku įgyvendinti, nes asimetriškos priemonės neleidžia tam procesui klestėti. Tad kokios yra ribos kompromiso, kiek mes galime nusileisti, jeigu jaunoji karta kritikuoja Mandelą, pavyzdžiui, tai yra labai svarbu. Ir mes suprantame, kad auka turi dėmesio centre, tačiau kompromisas tai reiškia, kad abi šalis turi būti pripažintos. Ir pripažinimas yra pirmasis žingsnis, kad išjudėtų autentiškas procesas ir vyktų susitaikymas. Aš prisimenu, kad 2000-aisiais aš nuvykau į Gerniką ir ten buvo memorialas, atminimo renginys ir vokiečiai jaunuoliai dalyvavo, buvo aktyvūs, jie šventė Gernikos metines. O Baskų konflikto istorikas pasakė, kad kiekviename konflikte matosi susitaikymo horizontas. Galbūt ir Ukrainoje po 30 arba 40 metų ateis toks laikas. Tačiau kiekvieno konflikto atveju reikia kalbėti apie susitaikymą, bet jeigu mes pradėsime per anksti, tuomet galime viską sugriauti. Ačiū labai už jūsų dėmesį, dėkoju.